gamta visada palieka antrą šansą ir jeigu Lietuvoje tie, kas kabinasi ant šakų ir taip parodo, kad jiems nusibodo gyventi, čia gamta gali beveik išgelbėti. Tie, kas mėgsta ekstremaliau ir tiem, kam patinka šokinėti nuo toli, nuo aukštai, tai gali pasirinkti labai aukštą medį, tačiau yra šakos, kurios tęsiasi iki žemės, net nežinau, čia turbūt net ne šakos, kažkokie šniūrai, kurie tęsiasi iki žemės ir jie yra pakankamai stiprus, nes juos patampant niekas, jie nenutrūksta ir niekas neatskrenda iš viršaus į apačią, taip kad visai čia gerai būtų pasikarstyt iki kokio, iki pirmų laidų, kaip šiuo atveju, čia eina ir kol jie nutrūktų, kažin kiek jie laiko. Čia vos ne džiunglių miško vidurys. Ir vis tiek čia yra takas ir čia gyvena žmonės. Štai tokios virvės. Ir šitais vos ne kabeliais, kuriais bėgioja labai daug skruzdėlių ar kažko kita. Čia teka vanduo. Ir ten, kur kai kur yra skylė, tai tas vanduo tiesiog duodamas gamtai. Čia kažkas šnypščia, tai čia matyt kažkur yra pratrūkę. Štai. Eina šiek tiek vandens, kurio čia kartais visai trūksa, nes čia porą dienų nelyjo, kaitino gerai saulutė, po to šiek tiek palyjo. Nors, kai žinai, ar pat tuos medžius kas nors jaučiasi. Vietinis parodė šitą kelią ir su juo galima nukirsti vieną kampą ir greičiau nusileisti į apačią. Nes čia yra šiek tiek aukščiau ir tada su autobusu važiuoti arba iki sostinės, arba šiek tiek dar piečiau ir ten yra dar vienas miestelis, kuriame dar nebuvau, bet sakiau, šiandieną po pietų apsilankysiu ir pažiūrėsiu, kas ten yra. Kaip atrodo tas vietinis jų Kempinskis, ar toks pat prabangus kaip Vilniuje prie katedros, ar Berlyne prie didžiulių vartų. Šita gėlė auga pas mane namuose ir čia jau labai daug kambarinės gėlės. Yeah. Dabar yra pusė 9 ryto, aš nežinau, kada čia prasideda gyvenimas, gal jis jau senai prasidėjęs. Naisim kiek daugiau į pagrindinę gatvę ir pamatysim, kaip ten žmonės jaučiasi, ar jau bunda, ar ne. Nuo pat ryto šviečia saulė ir nieko panašaus į tai, kas buvo vakar, kuomet vis daug lyjo per naktį ir visą dieną buvo debesuota. Dabar saulė spigina ir turbūt tai bus visą dieną. Pirmas rytas, kada pagaliau vienas keliauju, atsikračiau savo bendra keleivės, kuri pastoviai aiškina, koks aš esu niekam tikęs. Tuo pačiu jį nepamirštu paklausti, ar jį tikrai atrodo tokia beviltiška su savo pastabom man.
tai dabar vis galima ramiai padaryti tai, ką aš noriu tik padaryti. Štai 5 minutės kelio ir jau šviečia žydras vanduo. Katinas! Čia iš tiesų labai, sako, turi daug kas katinų, bet jos labai sunku pamatyti. Ir štai, pagaliau, wow, kur tu bėgi? Kažkoks... Žmonės juda ir jeigu vyksta kokie nors darbai, didžiąją darbininkų dalį sudaro Indijos gyventojai, indusai. Autobusas ne į tą pusę. Nežinau dar kokie čia, kokios vidutinės algos ir apskritai kokia čia ekonominė situacija. Nebuvo apie ką su kuo apie tai pakalbėti, nes arba bendravom su britais, kurie čia atvykę iš visokių organizacijų ir vykdo čia visokias misijas, arba labai trumpai dar gyvenanti žmonės, kurie tiesiog nežino to ir galbūt pasigausiu kokį vietinį ir vis galima pakalbėti apie tai, kuo gyva čia šios salos ekonomika. O ten jūra, ten vandenynas. Ne jūra. Iš didžiaus skamba vandenynas. Nu va, bus stop ir tuoj mes lauksim autobuso į miestą. Voilà!